Važiuoji su vienu traukiniu, vienam kupe dvi moteris. Viena iš kaimo, o kita iš miesto. Nu ir ta kaimietė tos miestietės klaus. Atsiprašau, a koks jūsų vardas? Andžela. O, kaip gražu, Andžela. A pas mumis kaime arba Ona, arba Jane. Klausykit, a koks jūsų sūnaus vardas? Artūras. Kaip gražu, Artūras. A pas mumis kaime arba Petriukas, arba Jonukas. Daugiau nieko nerasi. A klausykit, a koks jūsų vyro vardas? O pas mane nėra vyra. Aš vienišą mama. Tu žiūrėk, kaip gražu. Vienišą mama. O pas mumis kaime paprastai saka. Kurva. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.